Trys dalys, manau, rungtynių. Tai pirmas kelnys rungtynių pradžia, paskui atkarpa antro, trečio kelinio ir iki ketvirto be galo. Žaidėm tikrai taip, kaip planavom nuo pat pradžių, agresyviai gynyboje, neleidom įsimėtyti metikam, neleidom priimti kamuolių ten, kur jie nori. Patys žaidėm pakankamai ir greitai, ir tiksliai. Ir tada ta paskutinta atkarpa pasimėtėm visiškai prieš tiek prieš spaudimą, tiek, kaip sakau, ką rūbiniai, kiekvienas padarėm po klaidelę, po vieną nebuvo, kad sistemingai vienas žaidėjas. Kiekvienas padarė po klaidelę, kažkas pražangą padarė, kažkas pralaikė kamuolį 20 sekundžių, metė blogą metimą. Ir per 3 minutės visi padarė po vieną klaidą, davėm Kėdainiam visus šansus kabintis rungtynės. Tai džiaugiamės rezultatu, bet paskutintom ypač 3 minutėm labai nesidžiaugiam ir rungtynių pradžia. Reikia tos du dalykus žūtbūt spręsti. Šoši ir Bobrauskas, kada jau žada grįžti po traumų? Stepo situacija dar tik tai šimti siūlai, tai nežinau, iš tikrųjų dar bent artimiausias porą savaičių nesitikim, o Šošis jau pradeda su mumis judėti, jau ir vakar treniruotėj bandė, tai žiūrėsim. Manau, tikiuosi artimiausių metų. Jums su nugara, ne? Taip, nugara, bet jau kaip sakau, pradėjo jau į aikštelę eiti, tai tikimės, kad kuo greičiau galės mums padėti. Bet vėlgi, nemanau, kad priekinė linija buvo mūsų skylė. Ne. Mes, jeigu taip žiūrim, tiek Staniulį, tiek Maldūną, pakankamai neblogai gynė. Dabar koks jūs tikslas, aišku, išėti į Baltijos lygos finalą, galbūt laimėti tą turi. O LKL dabar tikslas dėl penktos vietos pakovoti? Taip. Manau, kad taip. Manau, kad pirmiausia tikslas yra kiekvienas rungtynės ateiti kaip žūtbūtinės. Dabar atėjo tas metas, kai kiekvienos rungtynės labai svarbios ir labai tikėjusiu, kad šiandien tos bus rungtynės, kadangi turim rungtynės trečiadienį namie su Šiauliais, rungtynės šeštadienį namie su Dzūkija ir taip toliau. Mes turim, bandom įgauti dabar tą pagreitį, iš tikrųjų žaidžiam namie ir manau, kad į kiekvienas rungtynės turim atsinešti kaip į svarbiausias, va šiandien gal ir pradžioje to pasigėdo. Tai pagrindinė mintis tavo, o paskui vietas ten susidėlios, penktas, šeštas ar septintas. Tai. Bet aišku, tikslas kuo aukščiau, vienareikšmiškai. Bubrovas nepasirodė starto penkete, jis negalavo, čia toks eksperimentas? Ne, čia ne eksperimentas, čia tiesiog mum šiek tiek rungtynėse, tiek su Šiauliais, tiek po pertraukos, vadinkim, mum trūko indėlio nuo suolelio. Ir mes tiesiog turėjom patikimą žmogų pradėti nuo suolo, kad mum įėję žaidėjas duotų impulsą, bet vėlgi prieš rungtynėse prieš Šiaulius Baltijos lygoj mūsų visi atsarginiai pakankamai gerą indėlį dėjo. Ir šiandien tas pats Lekūnas, jeigu pradžioje nesisekė, tai paskui labai svarbius tritaškius sumetė. Galeckas pasirodė porai minučių, bet davė impulsą. Tai mūsų toks tikslas, tai tie starto penketai ir nuo varžovų priklauso ir nuo kažkokių tai mūsų idėjų. Manau, šiandien paleidom iniciatyvą, buvo du momentai. Vienas antram kelinį, bet atsilaikėme, vėl sugrįžom į žaidimą ir trečiam kelinį. Pradėjom ne taip, kaip turėjom pradėti, pradėjom tuo pačiu sudėtim kaip pirmą kelinį. Paleidau žaidėjus, kad žaistų gynyboj, bet pradėjo vaikščioti, kaip sakau, pėstute, be jokios energijos. Ir Pasvalys pajautė žaidimą. Nežinau, kaip reikėjo dengtis, nes viską metė iš greito polimo, neatsirinkom žmonių. Ir bėda, aišku, turėjom šiandien su Bobrovu, niekaip negalėjom uždengti, nei prieš du vėlavo padėti žaidėjai ir viens prieš vieną pačioj. Įmetė, nesvarbu, kad 18 ten taškų biros įsimetė, bet kokiu procentu iš 10-7 metimus, galima sakyti, viską sumetė. Pasiėmėt Zacharovą, bet labai jaučiasi, kad trūksta jėgos po krepšiais, kai Kureniuko neliko, aukščiausia žaidėja Staniulis, tik 2,5 metrai ir negalvojot pasikviesti kažką aukštesnį, kažkokį galingesnį žmogų priekinį liniją. Nu, ar nėra galimybių? Pirma, nėra galimybių, antra, negalim imti, nes mūsų ten keitimai visi padaryti, bet neturim galimybių. Mes ką galėjom šiuo momentu geriausia paimti, tai galėjom Staniulį paimti ir nesinorėjo imti kažkokio
nežinomo žaidėjo amerikonam, kuris ten už kažkokius tai saliginai nedidelius pinigus, aišku, kad jis neduos naudos ir per 2 mėnesius, kad kažkoks tikėtis, kad atvažiuos kažkoks talentas super ir apžaišė visus, tai aš daugiau esu realistas, negu kažkur tai sakau, kažko ieškoti ir nėra neaišku, ką rasi. Turim, ką turim, aišku, norėtųsi kaip šiandien rungtynėse daugiau iš aukštų žmonių pagalbos, nes manau, kad nebuvo irgi pas juos ten super didelių žmonių, kurie negalėtų apžaisti, bet abu mūsų centrai buvo nuliniai ir prametė iš gerų paskaitų, ten porą iš pokrepšio prametė, reikia įmesti savo taškus. Bet ką aš šiandien pamačiau, kad neapžaidė ant Uselio, viens prieš vieną, kur tikėjausi, kad turėtų apžaisti. Staniulis šiandien taip pirmas dėjas rungtynės vidurkis buvo neblogas. Ir... Taip, šiandien labai iš jo tikėjausi, kad jis, sakau, bus agresyvus po krepšių, apžais viens prieš vieną, bet to nebuvo.